Tai labą rytą visiems. Prisisodinom pomidorus, žmona te prisėjo vienu žodžiu. Tai va, tiek lieka, išmesti gaila, tokie gražus gerai auga. Tai vakar susiskambinom su Julium. Tai šiandieną, sakė Julius, užsuks pas mane į darbą ir pasims. Tai važiuojam šiuo metu iki parduotuvės. Turiu nusipirkti medžiagų šiek tiek. Dar tokį įrankį reikia nusipirkti. Nu, vienu žodžiu. Ir tada jau važiuosime padirbėti prie to stogelio, uždėti lubas iš apačios. Bam, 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 į sandėlį, į sandėlį. Žmogau, duris nemokiausi daryti. Lemba, tai neturi supratimo. Pasilieka adaras duris, čia ne iki galo. Tai va, tokios lentelės buvo pasi, senos. Jos yra gruntuotos, paskui dar dažysim, tai tokias pačias ir paimsim iš tikrųjų. Kitokio užsakymo jis kaip ir neprašė. Ką jūs čia kainuoja? Metras 30 kronų, 28. Tai 30 vienetų įsikišau, 4,20 ilgio, nežinau, žiūrėsim, aš tai duris atdaros, o dabar čia su visais signalais važiuosiu, aš tai vietoj jo būčiau dėjęs iš tikro su špuntu, suleidęs ir viskas, o dabar man reikės net tarpelius gaudyti, vienodai padaryti, daugiau laiko reikalausi. Jisai sakė, kad būtų taip, kaip buvo, o būtent tokios ir buvo, iš tikrųjų. Jo, važiuojam susimokėti. Nu, tai pasiėmiau tą įrankiuką vieną, milvaukiu. Norėjau bošo imti, bet baterijas pirkti, ten dar pakrovėjus iš bošo nieko neturiu. Bet šiaip bošo labiau norėjau. Tai čia tom lentutėm kalti turėjau kažkada, faktas. Buvo pas mane viskas kažkada. Kol burundukai neįsisuku į automobilį. Eiktas. Dar tiesa, dinukai. Bam, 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 važiuojam pasidarbuoti. Bahuriukas paprašiau, tam pistoletui padarė neblogą nuolaidą. Kainavo, kaip pas konsultantą klausiau, kol atnešė iš sandėlių. Tai kainavo, sakė konsultantas, 4,300 kažkas tokio. Tai aš jau čia dabar sumokėjau, jau su PVM sumokėjau tik tai 3,9. Tai šiek tiek. Šiokia tokia nalaidėlė. Jo, tai dabar aš važiuoju, o jūs į tą momentą pažiūrėkite praeito savaitės keletą epizodų. Dabar jau tą terasėlę, te iš tų plytelių, tai... Ir tada susitiksime toliau. Tai pradėjau dėti ir lietus, blem. Blem, net su ledais krenta. Tikrinam,
Dobra. Štos pusės. Štos pusės dar truputį reikia. Vsio. Uhuhu. Čia jau pradėjau gerbuvį. Vieną pusę apsitvarkiau. Kad dar kartą negrįžti čia, tai įvarau smėliuką, tai irgi vandens pagalba. Visai neblogai, žinokit, tikrai neblogai. Tie tarpai prisisandarino normaliai. Puikiai suprantat, kad su vandens pagalba eina daug ką padaryti. Aišku, čia toks skubėjimas, bet taupau savo laiką, nenoriu čia daugiau važiuoti. Yra kiti darbai, kitos veiklos. Jo, da, gabaliuką pralyginam, šitą ir toks tas darbelis. Aplyginta kažkiek. Aišku, dar šitą žemę, žinoti, da, jinai susės. Tai kas be ko. Čia da, kažkiek jinai susmuks žemyn, tai čia vienareikšmiškai. Nes čia tik prasklaidyta yra. Nuo lidukas eina švelniai nuo laiptų. Ir švelniai nuo šičio. Nu, vieną žodžią į tą kampą. Taip viskas eina nedaug, čia padariau. Kad labai akis nekristų, kad atrodytų tiesiai. Šiek tiek net ant laiptų matosi, va ten vos vos aukščiau, į čia vos vos žemiau, taip švelniai, ir visas taip nueina. Gal kokie ant 3 metrų, gal pusantro cemo, kažkas tokio. Tiesiog vanduo nestovėtų ir kiek. Užmiršau plokštės atsivežti. Anasiek pritrūko. O džiuklys. Aišku, lenteles galiu dėti. Einu dabar lempą pasikabinsi. Elektrikas ant atsuktuvų pakabinės. Turim čia tokius laikiklius. Tai ant jų pasikabina. Tai štai, liustras kybų. Vienu žodžiu dabar šičia. Dėsime į kopalo vadinamą vint papą, nu tipo vėjo, nuo vėjo skaitusi, toks kaip ruberoidas, kaip popierius paprastas. Kadangi mano lentelės bus su tarpais, tokius tarpelius darysiu nedidelius, kad nesimatytų visas viršus, kas yra, čia sakykim, tie visi balkiai, visa kita, tai tiesiog uždėsiu šitą. Tai jo, tai dabar imam kabės. Ir einam prisišaudom. Tai va, taip ir dedam. Nėra labai patogu vienam, bet viskas įmanoma. Tvariai, Julius, pomidorų pasiimti. Tie savo pomidorus. Aš sakau, geruliai pomidorai, žinok. Pažiūrėk, auks kaip dėvė, padėk. Šašliko atsivešiu, alaus turėsi? Alaus nesam vagoną. Tu Juliau, mes darbą pas ten, kur ten dirbi, ir ateik pas normalų vyrą dirbti. Normalų vyrą? Jo, ką tu ten kultūrinį. Pabaigta, pabaigta, kur čia ne į tą pusę, tą kamerą, manęs neklauso šiandien. Sudėta viskas, sudėta, sudėta. Tiesa, dėl to pistoleto, tai patogu tai, kad dedasi dvi, turiu minti, kasetės iš karto. Ilgesnis magazinas, kaip čia skaitosi. Aš net nežinau, kaip lietuviškai iš tikrųjų. Ten, kur dedasi. Žinau tik tai, kad kur šoviniai dedasi, tai magazinas, man atrodo. Tai va, po du tokius dedasi. Nu va, galim čia pabandyti. O tokios mažytės tokios kilutės gausis. Dinukai yra truputį stambesni negu kad standartiniai. Tai kaip matot, yra 5 cm ilgio, tai čia ilgis nesmė. Bet aš turiu mintį, skersmuo yra 1,6 mm. Tai čia skaitosi pusantro milimetro, kaip sakykim, pusantro milimetro storio.
Tai jau truputį stambesnė. Yra būna kiti dar plonesni, būna, man atrodo, tik tai milimetro storio. Jo, einu dabar pasimatuosiu, įsiskaičiuosiu lenteles, kaip čia man bus patogiau, kaip kas ką. Pradėsiu lango centrą, pasiėmiau centrą lentelės. Ir maždaug taip gausis. Įsicentruosim grinai langą. Kaip tie kraštai gausis, taip jau ir tegu gaunasi jau. Realiai jokio skirtumų. Labai tikiuosi, kad nesigaus centimetras. Kiek skaičiavau, tai neturėtų gauti centimetras. Bet svarbiausia, kad bus palei langus vienodai. O kraštai jau kaip dievas duos. Tai va, tai kažkaip tai taip ir atrodys. Vienodi tarpeliai. Viskas čiki. Paskui dar plokštumą voliuku persidažys švelniai. Ir viskas. Tų tarpų net nereikės dažyti, nes čia realiai taip nesimato siauri tarpeliai. Lentelės išdžiūvusios kaip reikiant. Tai jos daugiau tikrai nesitrauks. Jo. Tai dabar einu perkasis taigiai. Ir varom toliau. Čia šiandien faktas, kad neužbaigsiu, nes dar dažymai, dar tos plokštės neturiu. Tai teks dar rytoj paukoti pusdienį gerą. Imsim kriaušį, bananą. Tai va, step on step, ir visi trumpi galiukai padaryti, liko ilgieji, tai gal eis greičiau. Daug įsimeta iš tikrųjų, nu kiek tas daug, bet įsimeta, tai šakus, tai visa kita, tai visokie kitokie bajeriai. Nesinori sudėti bet kaip ir bet ką. Sako, atėjo, sako, nori kavos. Jėza, galvoju, dievo palaima atėjo. Gerai, sakau, tempkit jie čia. Tai einu atsigerti kavytis. Tai dabar lazerio pagalba įsitiesinsiu pirmą juostą, kuri eina už langų. Tai va tik tai cinkt šit čia. Ir tada nepabėgsiu. Užsidės lygiai. Cinkt tenais. Tvarkingai, gražiai. Skaniai padarė kavikės. 1, 2, 3, 4, 5, 6, kokios 8, 9 eilės ir čia tas pats. Lentelių faktas neužteks. Nu, bet nieko, atsivešim rytoj. Na, praėjo kažkiek tai laiko. Tai žinokit, lazerį statausi į kiekvieną eilę. Kiekvieną juostą. Su tais kaištukai skaičiat, ką žinau, ilgiau laiko reikalauja. Ir su lazeriu faktas tiksliau. Tai va, tai maždaug šitaip ir atrodo. Čia šiandien niekaip nepabaigsiu, nėra šansų. Tai reikės pratesti rytoj. Nes jau dabar yra jau praktiškai 4:30 vakaro. Bet gražiai gaunasi. Paskubėti neina, bet svarbu. Bus gražiai, tiesiai, lygiai. Neblogai gaunasi, tikrai neblogai. Tikrai fainai.
lietvamžius, latakus, nubėgimą, kaip čia pasakysi, taip nepagadinsi, apdirbam taip, įsirdom, įsipjaunam skylę, įkišam atgal, prišaudom lentelę. Ir untras padarytas, untras, kaip čia tarysi, nežinau. Aš ne žemaitis, aš pusiau žemaitis, aš nuo Tauragės. Jo. Glaistukas šį kartą šitoksai, kad užbaigti. Tas mano, kur buvau neužbaigęs, tas dvi plokštės. Viena užtepta. Nu, va, paskutiniai akordai prieš dažymą. Viskas pabaigta. Užtepu truputį storiau, vis tiek prasišveis. Bam. Pabaigtuviai, bet ne šiandien. Rytoj dažymai, šiandien jau nespėjau niekaip. Liubos tokios. Atėjo šeimininkas su šeimininke. Džiaugiasi, kad darbas baigėsi. Viskas tikrai gerai. Da buvo planų dėti apvaduką aplinkui. Bet tik viena lentelė liko, tai nedėsime. Aplink vamžius gražiai apsidirbo, viskas tvarkingai. Vietomis paglaistavau siūlikės. Vienu žodžiu tvarkomės ir skirstomės. Atidėdė, pavargau šiandieną. Nugarą skauda aukštyn žemyn, aukštyn nuo tų stalažo. Va, su šito hemorojum, tai nežinau, ką daryti. Tokio stulpo, tai kaip ir nemačiau, nerandu pirkti. Nežinau, dar reikėtų kitur paieškoti internete, gal pasižiūrėti. O jeigu kas, tai teks važiuoti į mišką, kirsti eglutę. Jeigu turit kažkokių tai minčių, o blemba, lyja. Jeigu turit kažkokių tai idėjų ir minčių dėl šito reikalo, parašykite komentarus. Tikrai mielai paskaitysiu. Param. Atsisuki žydrūnai, atsisuki kamerą. Jo, tai su jumis šiame video atsisveikinsiu. Ką toliau filmuosiu? Kažką tai filmuosiu. Yra smulkmenų, ten ta vone, kur buvau pasižiūrėti. Ale ne vone, ten ne vone iš tikrųjų. Ta reikia padaryti. Reikia vieną garažą padaryti iš tikrųjų. Tik dabar klausimas. Labai įdomu, nes garažas yra pradėtas statyti ir nepabaigtas. Tai dabar įdomu, ar ten užsakovui nepatiko meistrai, ar meistrams nepatiko užsakovas. Na, aš nuvažiuosiu, aš padarysiu, aišku. Tai ir sužinosim, kas tenais per du problemą buvo iš tikro. Jo, tai ką, bičiuliai, draugai, atsisveikinu tam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad spaudžiate laikus, ačiū, kad jungitės į sekėjų gretas. Nesužalkite, nes visur sniegai, visur škvalai, Dubajai, Miunchene, vienu žodžiu, Prancūzijai, Kanzase, ten mačiau irgi daug kur visokias nesąmonės vyksta, stichijos ir Lietuvoje sniegas, kiek girdėjau, taip kad nesužalkite ir pasimatysime. Ate visiems.